Sveiki, mes auginame du ypatingus vaikus – Julijai ir Kajui 8. Džiaugiamės, nes šiemet mūsų vaikai sėkmingai baigė pirmąją klasę. Tai buvo didžiulis iššūkis mums, mokytojams ir patiems vaikams, nes jie turi specialiųjų ugdymosi poreikių dėl regos sutrikimų. Julija silpnaregė, Kajus aklas. Sunkumus ir iššūkius mums padėjo įveikti laiku gautą pagalbą, bet apie viską iš eilės. Julijos regėjimas, geriau matančia akimi su akinukais, yra mažiau nei 10%, o Kajaus, geriau matančia akimi su korekcija, iki 4%. Tai beveik aklumas. Ar galės mūsų vaikai mokytis su bendraamžiais, dalyvauti bendrose veiklose, savarankiškai orientuotis mokykloje? Aš suprantu, kaip jūs jaučiatės ir taip jaustis visai normalu. Dabar jums tai reikia gauti tinkamą socialinę ir švietimo pagalbą. Mūsų tarnyba ir Lietuvos aklųjų ir silpnaregių ugdymo centro specialistų komanda, pasitelkdami įvairius testus, metodikas ir užduotis, įvertins jūsų vaikų specialiuosius ugdymosi poreikius ir skirs švietimo pagalbą, pateiks ugdymo rekomendacijų. Džiaugiamės, kad kreipėtės pagalbos. Čia specialistų komanda jūs konsultuos ir pateiks individualių rekomendacijų kiekvienam vaikui aplinkos pritaikymo, elgesio supratimo, adaptacijos, saviraiškos, ugdymo klausimais. Aptarkime, ką lavins Julija ir Kajus per Tiflo pedagogo pratybas. Silpnaregė Julija lavins regos funkcijas, regimą į suvokimą, mokysis naudotis didintuvu, klausytis įgarsintų knygų. Aklasis Kajus lavins sensomotorikos, orientacijos ir mobilumo įgūdžius, bei mokysis skaityti ir rašyti brailio raštu. Kartu jie galės lavinti kasdienius ir komunikacijos įgūdžius, tobulinti informacinių technologijų gebėjimus. Štai tokia buvo kelionės link sėkmingo mūsų vaikų pasiruošimo mokytis mokykloje pradžia. Dabar nebesame vieni. Lietuvos aklųjų ir silpnaregių ugdymo centro Tiflo pedagogai reguliariai konsultuoja Julijos ir Kajaus mokyklos pedagogus ugdymo turinio ir aplinkos pritaikymo, vaizdinės ir mokymo medžiagos naudojimo ugdymo procese, neformaliojo švietimo užsiėmimų ir išvykų organizavimo klausimais. Be to, gera žinoti, kad mūsų vaikai turi galimybę atvykti į Lietuvos aklųjų ir silpnaregių ugdymo centrą laikinai mokytis bei pastiprinti gebėjimus ir įgūdžius, reikalingus sutrikusios regos mokiniams. Mes laimingi, kad nebijojome ieškoti, kreiptis ir gauti pagalbą. Šiais mokslo metais Julija ir Kajų ramia širdimi palydėsime į antrąją klasę.